elektros ir šilumos kainos ir taip pasiutusiai sparčiai kyla ir auga. Ir žmogus greitai bus jau nebepajėgus tų sąskaitų susimokėti. Liberalų sąjūdis aktyviai siekia ir toliau sieks, kad mes, lietuviai, Lietuvos žmonės, apgintumėm savo interesą, savo teisę turėti pigesnę elektrą. Kitu atveju Lietuvai gresia tragedija. Ar mes norime sėdėti štai taip žvakių šviesoje ir leisti ilgus rudens ar žiemos vakarus? Yra už ką balsuoti. Už Lietuvos Respublikos liberalų sąjūdį, kuris gynė ir gins kiekvieno Lietuvos žmogaus teisę turėti pigią ir saugią elektrą.